О, да ничего плотку играет. Сколько он вообще? Да, я ж тебе говорю. Еще не собираю тектос русос. Aišku. Gerai, tikrai man palengvėjo. Iš visų žemėlapių, kuriuos buvau parinkęs iš naujų žemėlapių, man davė tik tai šitą dust antrą. Suknisto dust antrą. Nieko verta. Dust antrą. Ar man baigė amuniciją, ar nesprato kas vyko. Jis jau žiūri vienas. Jie bus longe. Švartė. Visi bėga ją. Man domų, kuo tai pasibaigs. Ir jiem atrodo bus B. Man truputį striginėjo filmavimas. Paimkim famą. Ui, gerai, kėdė sugrįžo. Rusija tik tai ir mus kairina. Iš esmės. Ar tu nemoku išlepti rimtai dėti? Nesitikėjau visiškai iš tenais. Šitie rusai kažkaip maladėts jie. Na, nors negirdžiu, ką jie kalba, bet jie lošia su dideliu pingu. Kas jau vien dalykas yra, o, kad jie palošia. O kitas dalykas, nežinau, aš užsimutnės, galbūt jie reidžia labai, bet nežinau. Tiesiog tai, kad tai įspūdingi asmenys. Kodėl B nebėga? Bomba čia tai. Jau prašartu tais. Ha! Apgabau. Sorry. Visą randuotų mazų, taip. Suprantu, bet... Bet čia rimtas dalykas. Lakspakai gali daug ką reikšti tokiam žaidime. Gali reikšti net gyvybę. Nu ir reiškia, iš tikrųjų.
Aš varau iš šortų, nes niekas nevaro iš šortų. Na, nevaro vienas vadinam. Čia buvo geras. Aš man atrodo, ai, jep. Sako, buvo nieks nenai, buvo. Gerai. Aišku, visiems nerūpi vas čatas ir... Tai yra ne vas čatas, o teks čatas. Vėl jisai. O, aš nukaliu buvo jisai, ne. Judėk iš šoną, please. Oh my god! Aš jau maniau, kad praeis, nau. Negava, tai reidavai. Tars pasidavinėja. Ei, what are you doing? Ei, jis man atrodo su kitu ar bene, nežinau. Au, au, jo, su kitu man atrodo buvo. Aišku. Jum, tiek 9. Vienas iš mano mėgstamiausių overpowered ginklų žaidime. Kartais paeina su jo, kartais nepaeina. Čia priklauso nuo ginklo nuotaikos, realiai tai. Vartį paplešinu. Girčiu, kaip jį bėga čia. O, hei! Per vėlai, aišku, nudūriau. O jisai nepanašu, kad jiems domina ginklai. Geresni ginklai. Spėjai nam B. Holy shit, kažkas taip midė judai. Greitai. Taigi per kokį savo filmą taip kažkas greit artėja. Per kokį radarą. Kraupiai atrodo. Oho. For fuck's sake. Negarėjo plantinu. A, nepavyko jam. Bandė keršto. Ir jie neranda bombų. Kiek aš tai matęs. Bet jeigu ir daugiau vidurį paplantinu, po taip pat du bombotą, tai... Tada, tarkim, pro duris atėjusiam, arba iš tenais atėjusiam, net ne visai matosi bomba ta. Neįsivaizduoji. Daras labai pavojinga. Nors čia vis laik pavojinga yra, bet jo. Man reikia išgerti per tosino daug.
atsargiai. Arba nenorėjo draugų užmės. Ateisiu antrą. Jop. Продумался, я не сам. О май гад. О май гад. Оу, чё было грожос. Грожосай. Йоп. А чё всем, как зря это?